Tą kalbėjęs kolega, kuris yra paklausė angliškai, reikėtų šnekėti angliškai. Iš visai santykių English turi atsis. Aš matau, čia Amerikos ambasados pagrindinių žmonės, matau projektus. Užsienio reikalų ministerijos darbuotojus, bet aš matau taipogi, po to perėsiu prie anglų kalbos, bet aš matau porą žmonių, kurie tik prieš porą dienų švedė savo jubiliejų. Pirmiausia, pasakant, ačiū tiems, kurie ruošė šią parodą. Aš norėčiau pasakyti, kad jinai nėra savaime suprantama. Visos 20-o amžiaus jėgos bandė šį palikimą arba išnaikinti, arba padaryti jį. Padaryti taip, kad jie vienoje vietoje dailininkų paveikslai nebūtų surinkti. Žydų kultūra tapo dispersinė. Rytų Europos kultūra Jidiš tapo dispersinė kultūra. Todėl šiandien dėkojant muziejaus kolektyvui, šio muziejaus, kuris buvo sumanytas kaip tų žmonių, kurie 44 metais iš Vilniaus geto, surinko likučius grobimų vertybių. Gestapo karininkai atvykę į Vilnių, į Rygą, į Varšuvą 36 metais, persirengė civiliais, fotografuodavo kolekcijas, o po to atvyko su kariuomene, tai vadinamo Reichsleiter Rosenbergo štabas. Ir vežė nuo 41-42 metų iš Rytų Europos į Berlyną, Geringui, vežė didžiausias pasaulio vertybės. Įsivaizduojate išvežtą į Kunabulą, pirmą žydų knygą, kuri buvo Lietuvoje. Apie ją parašė savo kataloge Lietuvos į Kunabulai. Aprašytos 4 knygos. Išvežtas iš Lietuvos, tai yra 1422 metų pirma hebrajų atspausdinta knyga. Nu, Mažvydo katekizmas, tik tai žydiškas. Ir prieš 80 metų išleistas Sončino mieste. Galite įsivaizduoti pirmą hebrajišką knygą, atspecialiai gestapo karininkų, čia šaudami žmonės, pirmiausia, ką padarė atvykę, surado vyriausius bibliotekininkus, rašūnų bibliotekos, ir čiupo tas 4 knygas ir atskirų lėktuvų jas išvežė į Berlyną. Įsivaizduojat akcijos prieš šią žydų kultūrą. Todėl dabar gražinimas šito visko atgal ir turi nepaprastos reikšmės. Tik ką kalbėjo žmogus, kuriam aš jaučiu didžiulę padėką, kad jisai turi platesnį, ne etninį, ne lietuvišką požiūrį į Lietuvos istoriją. Pasakė, kad jų tikslas gražinti Lietuvos mastą. Nes tie žmonės tai yra Lietuvos mastas, globalus mastas. Jūs galite įsivaizduoti tą skaičių Nobelio premijos laureatų žydų kilmės iš Lietuvos. Vienas buvo lenkų kilmės, tai buvo Česlovas Milošas. Visi kiti yra žydų kilmės žmonės. Tai mes turime šį mastą gražinti čia. Kaip gražinti tą mastą, kada Lietuvos Respublika 25 metus susiemasi šiek tiek kitais dalykais? Aš gailiuosi, kad aš išėjau iš tos akademinės tylos ir tų bandymų surinkti karo metu žuvusių dailininkų kūrinius į vieną daiktą. Įsivaizduojate viršui, du aukštai virš jūsų galvos yra mažytė paroda iki karinės žydų dailės, kur po vieną du paveikslus iš karo metu žuvusių tų žmonių, kurie dekoracijas darydavo šitam teatrui, pavyzdžiui. Aš jums galiu be mano Bosomskio, be dailininko Bosomskio, paminėti daugybę pavardžių žmonių, kur mes turim vieną arba du paveikslus, arba tik tai iki karinės nuotraukas juodai baltoji Jidiš spaudoje. Kaip rekonstruota pasaulį? Kada po kurio metais Stalino nutarimais buvo draudžiama, užsiimti šių dalykų kolekcijomis. Įsivaizduoju, 90 metais mes pabandėme iškelti uždavinį, neturėdami nei centų kišenėje. Ir dabar turėtume keletą centų kišenėje advokato kontorą, kuri jais tikrai, aš jums garantuoju, kad tikrai jais apsuraidėmė jūsų pastangos į Lietuvos kultūros istoriją, bando šiek tiek užpildyti šią išblaškytą spragą. Todėl tie keli dailininkai, kurie lygiai čia mums prieš šiandien su mumis yra be galo svarbus. Vienas iš jų tik šventė savo labai iškilų jubilėją. Aš manau, mes mūsų tarpę pasveikinsime Raimundą Savickam,
kuris tik, nesakysiu, kiek metų sukako, bet supratot, kad reikšmingai jūsų dailė tikrai yra ir žydiška, ne tik lietuviška. Sveikinam jūs.